dar tik tai atsikuriant antrąją Lietuvos Respublikai 90-ų metų vasarą, 91-ais, 92-ais metais įvairios tarptautinės žydų organizacijos rašė oficialius laiškus tuometinėje aukščiausioje taryboje jos pirmininkui profesoriui Landsbergiui, kuriuose įspėjo dėl tam tikrų negatyvių galimai pasireiškiančių tendencijų Lietuvoje. Ir tiesą sakant, tos tendencijos per tam tikrą, sakyčiau, visuomenės dalies tokios, nu, kraštutinės turbūt dalies, reikia sakyti, euforija, nu, jos ir įsilėjo į tai, kad atsirado ir tos memorialinės lentos, ir tos alėjos. Kitaip sakant, istorikai mėgina nubrėžti tos objektyvius kriterijus, o politikai vis tiek jų nepaiso. Tam tikras ribas, politikai, sakyčiau, žaidžia žmonių jausmais, yra tam tikros labai ryškios istorinės spekuliacijos politikų kalbose, ir tai, aišku, įneša destrukcijos į visuomenę. Nesuprantate, kaip atrodo Lietuva, ką turi galvoti, sakykime, ten gimnazijų, licėjų moksleiviai, jeigu šiandien buvo Škirpos alėja prieš metus ir penkis metus, o dabar jos nėra. Buvo lenta generolo Vėtrai, o dabar jos nėra. Aš manyčiau, kad mes turėtume mažiau, žodžiu, skubėti, labiau išdiskutuoti klausimus ir priimti tokius sprendimus, kurie būtų daugmaž patvarūs. Visoje vakarų Europoje yra nusistovėjusi labai normali tradicija. Šituos klausimus visuose miestuose, pradedant Paryžium, Romą ar Londonu, sprendžia savivaldybės. Ir tai yra savivaldybių kompetencijos klausimas. Aišku, jinai konsultuojasi su mokslo, kultūros bendruomenėmis, vyksta nuolatinis dialogas, diskusijos ir tokių skandalų, kokie, sakykime, kyla pastaraisiais metais pas mus Lietuvoje. Tiesą sakant, tenai neiškyla. Greičiausiai todėl, kad savivalda yra turi žymiai ilgesnę istoriją, jinai yra žymiai brandesnė, jinai galbūt yra šiuo atveju, kalbant apie tas kultūrinės atminties vietas, yra mažiau politizuota ir labiau įsiklausanti į nereiksmingos visuomenės dalį, bet mąstančios tokios, nu, žinote, laisvos ir pirmiausia, iškelinti žmogaus padarumą. Nes nesvarbu, kovotojas gali būti padarus, gali būti ne. Jeigu mes kalbam apie valstybinę politiką, ypatingai apie valstybės sostinę, tai šiuo atveju padarumas, aš manau, yra tas pagrindinis bruožas ar istoriniam herojui, ar politikui, kuris turėtų būti pagrindinė raudonoji riba, kad jeigu žmogus yra nusižengęs tam tikroms žmogiškoms padarumo sąlygoms, jisai, net jeigu jisai buvo kovotojas, jisai negali būti, pavyzdžiui, respublikai ir respublikos ateičiai.